Aš manau, kad lygioj vietoj sukėlė tokį dalyką, nes apie tai diskutuoti nėra blogas ženklas. Nes mes galime pasakyti, kad tie žmonės, kurie gyveno, jie vis tiek kažkuria nuošimčio dalimi, vieni daugiau, kiti mažiau, bet jie buvo, pasakykime, tos sistemos dvasiniai kolaborantai, nes jie gyveno joje. Jeigu rašė tas pats, sakysim, Eduardas Mieželaitis, buvo irgi didysis, bet jis ten buvo prirašęs ir apie žmogų, ir apie, ten, ir apie tą sovietinę sistemą, visą kitą. Tai Marcinkevičiaus eilėraščiuose mes ko gero užuomazgų irgi galėtume rasti, nes man teko mokytis. Laidą remia Meistro namai.